Taip, labas vakaras. Tęsiam kelionę su orakulu. Šiandieną rodžiau tik tais vieną statymą, kaip stačiau suomų krepšinio lygą Kataje. Kaip ir sakiau, išjungęs kamerą ant šito statymo dar dasistatysiu, tai kaip matom iš viso to, kur čia aiškiau. Pastačiau du kartus po 50 eurų. Abu kartus statymai buvo patvirtinti be jokių problemų. Vėliau padariau gan stambų statymą live, kurio nufilmuoti nespėjau, nes reikėjo, nu, kaip sakau, statymas buvo stambus. Reikėjo po dviejų kėlinių suspėti pastatyti keletoje skirtingų kontorų ir net iš keletos skirtingų įrenginių. Tai kameros nejungiau, tačiau kaip matoma, Fotodoro trečio kėlinio minus 2,5. Stačiau 500, maksimalų statymą rodė 1840 gal ar kiek. Nu, virš 1800, žodžiu, maksimumas labai geras. Atsižvelgiant į gerą maksimumą, šiek tiek pakėliau ir orakulę statymą, tai pastačiau 500 dabar. Čempionų lygos vakaras. Balansą, kaip matom, 2600. Pasižiūrėsim, ar vis dar bendrovė nepastebėjo manęs. Taip, Leicesteris su Sevilija žaidžia dabar. Taip, Leicesteris su Sevilija. Keturių su puse geltonos kortelės daugiau. Reikia aukščiau pakelti. Taip, 4,5 geltonos kortelės daugiau. Maksimalus statymas 300 eurų. Kaip visada už kortelės. Taigi 300. Ir bandau statyti. Statymas priimtas, viskas gerai. Ir 23,5 pražangos, kitos statymas iš tų pačių rungtynių. Netgi kofas 1,75, maksimalus 450. Pastatysim 350 ant šito. Taip, 350 statyti. Statymas patvirtintas. Taip, tai kol kas atrodo tiek. Kol kas atrodo tiek ir jeigu kažką statysiu, šiandien jau nefilmuosiu, o jūsų pažindinsiu rytoj, balansą 2000 eurų. Kol kas bendrovė nieko nedaro, mes, kaip madinga sakyti tarp kitų lošėjų, mes vis dar partneriai kol kas. Nu ir žiūrėsim, kiek laiko tęsis partnerystė su šito akauntu. Tai tiek šiandieną.